Gerbiami pirmininkė, ponios ir ponai, problemą iš tikrųjų gali išspręsti tik ilgalaikės priemonės. Tačiau kai kas gali tų ilgalaikių priemonių sprendimo nesulaukti. Pasiūlyta iš trumpalaikių priemonių tik parama skurdžiai gyvenančiom šeimom. Tačiau jeigu bankrutuoja verslas, transportas, žuvininkystė, smulkus vidutinis verslas, žemės ūkis, tai tos priemonės reikalingos bus dideliam skaičiui gyventojų. Akcizas buvo įvestas kūrui, mineraliniam kūrui 92 metais, 2004 metais apmokestinta visa energetika. Ar tai reiškia, kad mokesčiai neturi jokios įtakos? Mokesčiai turi didžiulę įtaką ir leisti sumažinti akcizą, kol bus įgyvendintos ilgalaikės priemonės, manau, būtų svarbu. Ir dar vienas momentas, aš negirdėjau minint naujos priemonės ar atsinaujinančio išteklio kaip vandenilis. Kinija, Kanada naudoja jį automobilių transporte, Japonija naudoja jį namų šildymui. Ačiū.